Sveiki, čia Puikia. Šudiniausias pasaulio žmogus ir šiandieną mes tęsime pažintinį kelionę po kelio ženklų pasaulį. Lėksitas, Wi-Fi, Aiskauda, Aiskaudos mygamasis, laidinis telefonas, atgrubnagiai, prakaitų smirdantis chaltūršikai, brangininkai, niekada neišrašo sąskaitas faktūras. Skraidančioji lėkštė bando pagrobti autotransporto priemonę. Bilaidis telefonas, indaplovė, pisikla, indėnai bei kavbojus kemperis, mūsarai, warcraftas, negras skęsta, maidadyra bibis, sabačka arba lietuviškai kilpūtė, rašytojas žemaitės smegenų vingiai, žuvytė su nardymo tribile. Milijonierius Boba, Titanikas, Tesla, Krematoriumas, Pirmas Golfas, Pazikas, Bilarusas, Gimarojus nuo 8.30 iki 17 valandos, Pink Floydai, Priparkota, normaliai, Boba, Oligarchas, Senis Besmigenis parpolė ant žemės prie Golfo ir tai nėra gerai. Besmigenis jau cirpsta. Koksas. Tiek žinių iš kelių ženklų pasaulio. Čia buvo pats chujaviausias, pats šudiniausias pasaulio žmogus. Prizikas Puikia. Visa gera.